Labas rytas. Nu, biški debesuota, biški drėgmės, bet ten nelabai taip blogai. Kopsim į Čaitiną. Galvau valandėlį anksčiau atsikelsiu, bet nelabai pavyko. Nu nieko. Miegas irgi svarbu. Na, debesuota, bet nėra toks rūkas kaip vakar naktį. Kai užtraukia, tai užtraukia stipriai viską. Šiandien taip rodo, kad diena debesuota, o ir ta jau saulutė. Rytojus tikrai nelauksim, koksim šiandien. Plius, gal dar kas nors pasikeis. Vakar dar šnekėjau, kad nėra uodų. Čianais nemažai uodų. Apžėlės, kaip visą laiką pusryčiam. Reiti šaunam ir šaunam. Garminą pasileidžiam iš karto, sekimą. Viskas. Paleistas. Taip, tai va taip atrodo nusiaubtas miškas, nušluotas miškas po įsiveržimo. Pasitikslinau informaciją 2008 metais gegužės antrą dieną. Sproktelėjo ugnikalnis ir uždengė viską. Jo, tai ugnikalnis mėgiamas turistų, turbūt ir patys matote vien iš tako, kad pradžia tikrai tokia. Labai patogi, matysim kaip toliau. Nėra ko norėtų, ugnikalnis vos virš 1 km. Patogus užlipimas. Krateris turėtų būti irgi įspūdingas, tai visos tinkamos sąlygos, kad vykdyti turizmą. Ir šiaip čiliečiai stengiasi vystyti tą turizmą. Tai aš ir nepraleisiu jo užkopti. Beje, jis ir rašomas irgi taip pat prie aktyvių ugnikalnių. Ir oficialiais duomenimis šiaip paskutinis įsiveržimas buvo 2015 metais. Bet matomai nebuvo toks stiprus, nes visi rašo tik tais apie tuos 2008-osius, gegužės antrą, kai buvo ir čia ten miestelis evakuotas, dalis į Porto Monto buvo žmonės išvežti, dalis kitur ir šiaip pati evakuacija vyko vandeniu, nes jau keliais nebebuvo įmanoma, tai pakrantė pagalbos tarnybos priplaukė. Ir vandenį išplaukdino gyventojus iš Čaitin miestelio. Lengvas laundžas. Nu, tokio lapo nesu matęs. Ta prasme. Kažkai prie dinozaurų laikai. Žinok, nežinau, kaip jums parodyti mastelį to lapą. Dar net nepasiekiu vidurio. Bet šiukštus, šiukštus labai lapai. Toksai kaip švitrinis. Toksai 180 švitrinio. Kosminis dydis. O čia spigliukai. Nu jo, kažkas tai tok. Bombikė. Nu ką, jūs pasakysit, gal nebus taip blogai. Jei neklystu. Čia yra mano sekantis ugnikalnis.
Nu ką, ponai ir ponios, čia ten ugnikalnis. Na štai, ponai ir ponios, Čaitenas, wow, eina savo, tas mes net neįsivaizduot, koks jausmas yra čia nai stovėti. Ir žemėlapį truputį kitai mastelį atrodo, bet jeigu taip žiūrint iš čia nai, tai kaip matot, krateris labai įdomios formos, toksai retesnis yra, yra kalnagubris, visa breuna aplinkų juose, kiek žinau, apie porą kilometrų. Kilometras skersmuo ir per vidurį patys matot pagrindinis ta viršūnėlė kraterio, kuri visą laiką ir rūksta. Būtų tikrai labai fainai nusileisti ir užkopti, bet žinokit, statumas, tai čia žinokit, be virvių nusileisti, tai be šansų turbūt labai labai sunkiai. Apibėgsim. Aš jau čia biškį apėjau teritorijos, nes iš tiesų tai laukiau gero oro. Ir labai labai čia man padėkojo suvlutė, nors šiandien rodė, kad visą dieną apsiniaukė. Bet va, užgaudžiau momentą ir babam, ugnikalnis atsivėrė. Drono kadrai tai pasakiškai. Tai va, gal nežinau kaip per kamerą atrodo tas statumas, bet per prasme, labai labai statu. Negana to, jeigu tu ir nusileisi saugiai, uoliena atrodo žiauriai biri. Labai. Tai čia vien užlipti būtų jau vien labai sudėtinga, nusileisti tai net nekalbu. Tai turbūt nelabai kas ir kopė į tą pačią viršūnėlę. Visi eina, kas apie perimetrų eina. Perimetrų galima apeiti, matosi jau ir medžiai apaugę, viskas po paskutinių įsiveržimų subujojo truputį. Nu bet va, šitie visiškai nušluoti. Ir labai labai geras vaizdas, toksai menkutis jau tiesi prie tokių didingų dalykų. Jo, kosmosėlis. Dar jeigu jisai čia pliupstelėtų, pelenų, tai čia iš viso bombikė. Ir jeigu dar su dronu užgaudyčiau tokį kadrą, tai bet iš tiesų truputį pavojinga. Pavojinga skristi virš tų dūmų, nes ten siera, tai paskui gali dronas pradėti puliuoti ir ne pirakai. Tai todėl ir stengiaus truputį aplinkui skristi. Tai va, tas kadras aplinkui kraterį buvo maždaug 450 metrų nuo šito lygio, kur dabar aš stoviu. Tai jo, čia dar jį užlipti irgi būtų reikalų, o biškį daugiau padavė garo. Jo, biškį daugiau. Bet
mastelis, taip. Žiaugražiai. Tai va, tenais yra Čaiteno miestelis, kurio vos ir nesunaikino. Pasižiūrėkit, kokią distanciją. Kokią galybę čia tie ugnikalniai. Tai va, tai daugiau, kiek žinau, ugnikalnių su tokia struktūra nebus mano sąraše. Tai į kitus tai pavyks į pačią viršūnį užlipti. Čia nais, nu, nelabai yra šansų. Susiformavę taip. Man labai įdomu, kaip atrodė ugnikalnis prieš išsiveržimą tą pagrindinį 2008 metais. Dedu galvą, kad visiškai kitaip jaučiu. Tiesiog buvo kaip ir tradiciniai visi ugnikalniai vientisą tą viršūnėlę. Bet jaučiu po įsiveržimu. Čia ir susiformavo tą tokią lagūną. Jau va, yra žiūriukas. Tai kai buvo tas pagrindinis įsiveržimas, tai labai aiškiai matėsi ir iš palydovinių nuotraukų, kaip tiesiog eina visi pelenai. 10 balų. Nu, nerealiai, tikrai nerealiai. Varimai kutė to išdžius, nes visa buvo suprakaitavęs, kol užkopiau. Tengi dar laikrodžio nesukalibravau, tai nepasitikiu laikrodžio duomenimis, bet pagal appsą rodo, kad aš esu 7-4-6 metrai virš jūros lygio. Nu jo, tai panašiai ir gaunasi, ir tada ta viršūnė ir gaunas, kad apie 1-1 maždaug kilometro. Labai vairiai irgi, kiekvienas website skirtingai rašo tą ugnikalnio aukštį. Nu, bet smagu. Atai tą sierą kylančią ir supranti, kad čia yra gyvas dalykas, pulsuojantis. Po mumis viskas yra gyva. Atsisveikinimo žodis nuo ugnikalnio. Nuo Čaiteno. Ne aukštukas, ne žemutis, bet va, parako turi, kaip sakiau, va. Ne ūgis, o smūgis svarbiausia. O šitas 28 smarkiai smoktelėjo. Tikėkime, daugiau nesmoktels. Aišku, gal jisai nėra toks įspūdingas, kaip buvo Gungas, kai aš užlipau. Nes jis tiek ten buvo tokios irgi labai status. Ir kai jau pasiekiai, tokia irgi labai stati briauna. Ir viduje irgi viskas rūko, tai tu iš tiesų buvau visiškai ant briaunos, ant rūkstančio ugnikalnio. Čia truputį viskas kitaip, čia briaunos nėra nei rūkstančios, nieko. Briaunos tokios kaip tik jau tokios senesnės, apaugusios jau ir medžiais, ir žolėm, ir krūmais, o va, viduriukas išlaiko dar tą poziciją, kad ei, aš aktyvus. Va, jau pareina. Dūmai. Debesėlį iš apačios. Tai gerai, su ta gaida ir tariam sudie Čaitenui. Ačiū už experience'ą. Lifetime tikrai. O mes, aš ir jūsų 72400 judame žemyn. Pagal mastelį. Ne, jau kilometražą viską sutariam. 3068. Kamera bus tik. Aš tai gyvas. Viens, du, trys, su mikrofonu. Viens, du, trys, be mikrofono. Biškį slystelėjau. Žiūriu kamerą. Viskas ok. Biškį palūžo mano garsiakalbis. Mikrofonas tiksliau. Galiukas. Bet pasitikrinau, kaip ir veikia. Lemočki. Vlogerio dalia. Bet žinot, kas gerai? Yra dar netoks juokingas posakis. Cameraman never dies. Žodžiu, žmogus kamera, filmuotojas niekada nemiršta. Per veiksmų filmus ar šiaip kažkur. Tai va. Tai neturėčiau mirti. Kol kamera rankose, tol neturėčiau mirti. Kaip tik šnekėjau su Ropauderiais.
šito kritimo metu. Tai šiaip suderinom tą pirmo ugnikalnio progą, kad visą kovo 16 dieną vyks bus 40% nuolaida visai produkcijai raw powderiams. Tai šitas vlogas ir įkris kovo 16-ąją. Tai vadinasi, įkris vakare. Jūs dabar žiūrit vakare. Tai dar jo, dar biškį yra laiko, kada jūs galite nusipirkti, nes šiaip visą konkursėlį paskelbiu Instagram'e. Tai va, jeigu reik papildų ar vitaminų, tai 10% neblogai. Nežinau, ar dar pavyks išderinti tokią nuolaidą, ar didesnį. Tai keep in mind. Aš dar vitaminų turiu savo mašinai, tai dar man nereikia, bet gal kažkam reikia. Okei, reikia kažkaip nenusiversti. Žemintas nusileidimas visą laiką jis būna greitesnis. Ir kartais kojos pasimakliuoja. Ir bam. Į viršų būna kur kas sunkiau, lėčiau, bet ir saugiau. Tik dabar pamačiau biškį koją, apsibrozdinau. Reik pasiplaut. Nu ką, artėjom link mašinos. Ir štai, mašinytė. Gerai, rūkstam iš čia, kol manęs niekas nesupakavo. Nes nežinau, kiek čia mes leisime į kop dabar per tą COVID-ą. Žiūrėsiu šaiką kaip su interneto, kol kas ne per geriausias ryšys, tai nežinau kaip čia kelsis. Tai gali vėluot, o gali ir neįsikelt, nes nenoriu praleisti šito kelto. Keltas yra taip plaukia. Čia gal vieną ar du kartus per dieną pirmyn atgal suplaukia, tai nenoriu praleisti progos. Gerai, einam, apsidairysim. Susimokėjau už bilietą, bet čia pasirodo biškį kita situacija. Kitas, ta prasme, keltas tas pats, bet į kitą uostą plaukia. Artimesnė, tai čia tas plaukimas tik 15-20 minučių. Ir tada važiuosim, ta prasme, keliu. O kitas plaukimas, aš kaip įsivaizduoju, būtų tas pats, kur kaip aš ir čia naktį atplaukiau, tai 5 valandos, kažkas tai tokio. Tai gal ir geriau, kad šitas trumpas pas mane, tai turėčiau pagauti, daugiau šansų pagauti interneto ryšį. Nu, čia yra, bet jisai toksai pavargęs. Nu va, tuo ir atplauksim. Tai vėl į kelią. Back on the road. Jau pradėjau vlogą montuoti, bet jau po truputį pradėjau leisti. Tai žodžiu, aš atplaukau per 15 minučių. Pavažiavom kokią 10 km ir dabar sekantis keltas. Šitas bus kur kas ilgesnis. Tai čia gali porą valandėlių būti. Dabar tik klausimas kaip su internetu, kol kas ne piragai. Tai žiūrėsim. Baržą, bet čia ne baržą. Žodžiu, interneto realiai nėra, tai koreguojusiu nuotraukas iš to, ką pavyko nufotografuoti. Lengvas darbelis prie kompiuterio, nes negaliu kelti vlogo. Net šiaip neužkrauno nieko. Testą, kai darau, tai tiesiog loading. Nors 3G dega.
kažkas vyksta. Čia realiai niekas nevyksta. Tai kažkaip įtariu, kad vlogą pavyks įkelti tik tais, kai būsiu kelyje. Tai bus už kokios geros valandos. Už geros valandos tik kelyje būsiu. Gal net dviejų. Tai Lietuvos laiku jau bus naktelė. Po vidurnakčio. Kitaip nėra galimybė. Galiausiai, jau po 8, nepersiniausiai atsikėlė. Atsikėliau vlogelį, šiaip netaip. Lietuvos laiku jau buvo apie 1 nakties. Dabar važiuojam link Porto Monto. Iki jo apie 100 km, gal mažiau biški. Ir tada kažkur aplinkį reikia apsistot, kad rytoj ryte nusipirkčiau kilimėlį. Nu štai, atvykau. Biški gal ne tą vietą, kur jums ir pasakojau. Bet jeigu atsimenate vlogą, kuris buvo prieš 2 savaites, kai nufilmavau delfinus tenais. Tai atvažiau į tą pačią vietą. Nes pagalvojau, okei, tenais tolumoje, kur biški švyti, yra Porto Montas. Man iki jo yra čia truputį keletą kilometrų ir keltas. Keltas keliasi kas valandą. Ir tada iki tenais valandėlę kelio, iki Porto Monto. Tai aš taip pagalvojau, ką man tenais belsis dabar į jį, kai aš ten nieko dabar šiuo metu ir nepadaryčiau. O kas man dabar yra aktualiausia, tai iš tiesų tik 3 dalykai. Tai susirasti per Google'ą, susižiūrėti, kokioj parduotuvėje gauti kilimėlį rytoj Porto Monte. Kitas dalykas, kokioj parduotuvėje man susirasti sensoriaus valymo rinkinuką. Nu, tikiuosi rasiu. Ir trečias dalykas, kalbuko ugnikalnis. Tai kalbuko ugnikalnį aš kaip ir buvau susiradęs taką, kuriuo galima kopti. Bet paguklinau ir dar išmetė, kad yra dar du variantai, kaip galima jį kopti. Tai biškį susimėčiau, tai dabar iš tiesų šiandien bus vakaras išsiaiškinti, pro kur geriausia kopti, kas yra optimaliausia. Ir viskas. Tai, o čionais internetas yra neblogas. Tai galvau, nelendo aštolį, nes už kelto eina visokios gyvenvietės ir nelabai kurasiu aš apsistoti. O čia naisvo, fainas paplūdimys. Kai filmavau delfinus, tai jau ties šita vieta buvo... Jo, jau čia nais buvo vanduo. O dabar vanduo ten toli prasideda. Nu, nes vandenynas. Čia ramusis vandenynos įlanka tiksliau. Tai vanduo vaikšto. Bet iki automobilio neturėtų daryti vanduo. Kažkur aplinkui pasistatysiu palapinę. Ir viskas, išmiegosiu čia. Rytoj žiūrėsiu kaip su laiku. Norėtųsi labai rytoj jau kopti kalbuką. Bet matysiu kaip su kilimėliu, kaip viskas spėsiu susisukti. Nu, jeigu ne rytoj, tai po rytai tikrai kopsiu jį. Bus ten jau rimtesnis krateris ir rimtesnis ugnikalnis. Ir daugiau valandų kopimo. Bet viskas padaroma. Šiandien vakarienį turim. Makaronų sriuba. Sriuba su makaronais. Turiu paką sriubos. Turiu tokį nei pilną, nei pusinę porciją. Tai galvoju, su sriubytė bus gerai vakarienį. Čionais kažkur mačiau šuniekas vaikščiai. O, šuniekas. Ieško kasnelio. Vietinis. Bičios. Fainai. Jo, čia vėjukas kur kas lengvesnis. Jau Patagonijos šiaurė. Čia dar skaitosi Patagonija. Jau va, tenais prie to Porto Monto miesto, bet... Jau į pabaigą eina. Paskui kitas regionas bus. Nu ką, viskas. Pavalgiu, apsitvarkiau, apsimėčiau. Susižiūrėjau Google Maps'us. Radau, kur galima nusipirkti kilimėlį. Taip pat radau, kur taip pat gal ir galima nusipirkti kamerai įrankėlių. Ir dabar dar skaitau dėl to maršruto kalbuko. Tai kalbuko šiaip skaitosi aktyviausias ugnikalnis Čilėje, kaip ir.
Aš galvojau Vilarika, bet tipo kaip ir Kalbuko. Tai yra, yra reikalų. Žinokit, kaip smirdžiu aš. Jau viso. Rūbai prasmirdė, aš prasmirdęs. O šitų, čianais planuoju dabar dar 4 ugnikalnius padaryti. Jie čianais šalia vienas kito. Ir tada šausim šiaurę. Reikės kurią dieną kažkur pasimt kambariuką, kad nusimaudyt normaliai ir rūbus įsiskalbt. Nežinau, gal dar pavyks kažkur tą padaryti šiaip. Nes jau visus rūbus sunešiojau. Reikėtų dabar vis gero labai skalbimo. Tuoj pradėsi nuo savęs žmonės atbaidinėti. Gal ir gerai. Ypač visus gidus ir panašiai, kurie melžia pinigus, kad imtum turą į ugnikalnį. Tai va, šiandien tokia dienelė. Tikiuosi, Čaiteno ugnikalnis patiko. Man tai buvo jėga. Ir laukia kiti dabar. Einu ilsėtis, gerams vakaro. Matysime. Čau, bičiuliai.